Na, ir kaip pirmą dieną mokyklai? Na, gal ir nieko, nežinau. Ar esat kada susimastę? Kas dedasi kitų žmonių galvose? Ar visos tai pajutot? Kažkas negerai. Mes tuoj viską išsiaiškinsim, bet mums reikės pagalbos. Perspėk vyrą. Ojoj, jį mūs žiūri. Kaip pasakė? Ką? O, atleiskit, ponė, niekas nesiklausė. Šiukšlės? Pakeltas klozeto dangtis? Kas? Kas yra moterė? Kas? Perspėk dar kartą. A, na, Railė, o kaip mokykla? Jis visada šitai. Ir dėl jo mes atsisakėm gražuolio brazilo piloto. Mokyklai buvo gerai, aišku? Čia dabar juk sakė, kad vaidinsim, kad viskas gerai. Railė, ar tau viskas gerai? Ponei, ką tik pažvelgiai mus. Gerai, reikia kažką daryti. Visai nenoriu kelti balso. Ne, tik ne balsą. Railė, man nepatinka tavo elgesys. O aš tau parodysiu elgesys. Ne, kvėpuok. Ko čia pristojat? Palikit mane ramybėj. O dabar jie atsikalbinėja, ponė. Gynyba lygis du. Nesuprantu, iš kur tokia nepagarba tėvams? Tuoj pamatysi, tėvuk! Ak taip, na... Pakelt balsą. Parengties padėtis. Laukiam jūsų komandos, ponė. Atstokit! Ugnis! Viskas, marš miegot. Pakeltas balsas, jo balsas pakeltas. Jūs visi šaunuoliai. O galėjo baigtis katastrofa. O čia tai katastrofa. Eikš, skrisk su manimi gražolę.